Labas vakaras ir sveiki atvykę į Vakarų pakrantę Švyturio areną. Jūsų ekrane Klaipėdos Neptūnas šiandien čia žais savo namų rungtynes BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Ir į uostamiestį atvyksta karingasis Jonas Juventus klubas. Šias rungtynes būtent vakarų laivų gamyklai. Davidas Gailius meta tritaškį, pataiko. Labai solidus, daugiau nei po 13 taškų rinko būtent šis snaiperis, perima kamuolį Kisielius. Veržiasi arčiau krepšio, būta kontakto, Vytis Masiulis pasaugojo namestyje. Aidas Čepukaitis po krepšių iš viršaus, čia Tomas Slavinskas. Perdavimas Valisevičiui, šis aukštesnis prieš Sunkauską, bet žemesnis prieš Čepukaitį. Gera šansas Čelininkaičiui, 3 taškai. Tas prašo bloką Kyčiui Masiuliui. Kamuolys atsiduria Beliausko rankose ir šis pataiko iš toli. Geimtas. Kamuolys lieka žaidime, Šikšnius atakuoja krepšį ir 3 taškai. Aišku, tai lemia ir labai neblogas Neptūno pataikymas. Zacharovas meta 3 taškai ir jį pataiko Rusas. Pelnyti Klaipėdos Neptūnas, čia Kevinas iš viršaus, nesuspėja, o lieka tik 6 taškai, 49-43, po antrojo kėlinio priekyje Klaipėdos Neptūnas, dabar Jamesas sugeba neprarasti kamuolio, vėliau Grantas prašo bloką, reikalai po krepšių, Gytis Masiulis, kad tiek Grantas, tiek ir Martinas Kevinas. Perdavimas Čepukaičiui, po krepšiu ten šoko Gailius prieš Dambrauską. Užmetamas kamuolys Gebenu ir čia drebinamas lankas. Gerankis yra pataikiusi, bet procentas yra taip pat labai aukštas. Į priekį bėga Neptūnas Gytis Masiulis. Va, kokia atmosfera. 88, dabar na, šiokių pačių šansų pakilti iš pasimetų vietos, kurių Nevėžis čia Grantas. Perėjo kitą aikštės pusę, o čia Tomas Vipsa. Čelininkaitis. Čelininkaitis. Du kartus iš trijų laimėjom Klaipėdos Neptūnas kartus savo rungtynės, o čia Laimonas Kisielius. Sėkmingą darbą gynyboje. Jo, čia Paulius Dambrauska. Kartus savo rungtynio. 3 bus laimėjęs Klaipėdos Neptūnas, čia dviejų jaunųjų krepšininkų akistata. Slavinskas krašto bloką, Mikalausko perdavimas Kyčiui Masiuliui, šis po krepšiu. O čia džiugas Slavinskas šypsama. Bet Klaipėdos Neptūnas įrodo savo pranašumą. 101-87, toks yra galutinis rezultatas dvikovoje uostamestyje. Klaipėdos krepšininkai laimi 25-asias rungtynes, Gytis Masiulis surinko 21 tašką. Jis atkovojo 7 kamuolius ir tapo rezultatyviausių komandos žaidėjų. Tuo tarpu Utenos Juventus gretose matome Dovis Bičkauskis ir Arvidas Šikšnis surinko po 17 taškų. Juve ir toliau lieka šeštoje pozicijoje.